Kada vėl aktyvuos pajamų mokėjimą YouTube ir kaip tinkamai nukreipti srautą į savo kanalą? Šiandien atsakysiu į šiuos klausimus. Tikiu, dauguma jūsų labai norite vėl pradėti gauti pajamas. Visai kaip jūs stengiatės įveikti apribojimus ir vykdyti YouTube reikalavimus, kad vėl būtų pajungtas pajamų gavimas. Mano draugai, pasakysiu žinę, kuri nelabai nudžiugins jūs. Prisipažinsiu, ir man jį buvo nemaloni. Šią savaitę viena YouTuberė savo kanale paskelbė, kad po labai atkaklaus beldimos į YouTube duris, ji pagaliau rado atsakymą dėl pajamų gavimo. Cituoju. Manęs dažnai klausia merginos, dėl kokios priežasties YouTube dar nejungia mums pajamų gavimo. Aš pati ieškojau daug variantų. Mes parašėme prisijungti prie įvairių partnerių programų, kur tik beldėmės, visur būdavo parašyta, jūsų paraiška yra peržiūrima. Ir kartą mums atsiuntė atsakymą anglų kalba. Viską patys išsivertėme ir supratome vieną dalyką. Ten buvo parašyta, kad mums dabar nepakanka surinkti 1000 prenumeratorių bei 4000 valandų būtinų peržiūrų. Reikia, kad būtinai kanalas rinktų 100000 valandų peržiūrų per mėnesį. Mums rašo, jums neaktyvuojamas pajamų gavimas, nes kanale yra tik 38000 peržiūrų. Žodžiu, apie 40000 per mėnesį. Tai štai, ar dabar aišku, kodėl nepajungia pajamų gavimo? Ar dabar suprantate, kodėl Karlsonas buvo teisus, a? Jie sumanė baisų nusikaltimą ant stogo. To baisu mane. Žinot, ką turėtumėt padaryti, ypač tie, kurie jau turite per 1000 prenumeratorių ir perkopėte 4000 valandų peržiūrų ribą. Jūs turite pasiekti 100000 peržiūros per mėnesį ir tiek. Ei. Aukščiau galva yra paprastas būdas padidinti peržiūrų skaičių su jau turimais video. Nekartą esu minėjęs, kad verta išnaudoti korteles ir pabaigos užsklandas vaizdo įrašuose. Paklausykit. Patikrinau mūsų kanalo video ir štai ką pamačiau. Per mėnesį video kortelės generuoja 12% peržiūrų papildomai. Jos tiesiog atkreipia žiūrovo dėmesį ir žadina norą domėti sekančių mūsų video. O pabaigos užsklandos persiunčia į sekantį vaizdo įrašą net 5% žiūrovų. Na, kur ir kaip padaryti aktyves korteles bei žiūrovo persiuntimą į kitą video? Parodysiu netrukus. Atsidarykite bet kurį savo vaizdo įrašą administravimo srityje. Paspauskite viršutinėje meniu juostoje klavišą kortelės. Pastebėsite tokį mėlyną klavišą pridėti korteles. Paspauskite jį. Išsiskleis lentelę, kurie pasiūlys 4 funkcijas žiūrovų viliojimą. Šiandien papasakosiu apie tai, kaip įkelti vaizdo įrašus arba grojarašius, o apie kitas funkcijas sukursime atskirą video. Gerai? Taigi, tęsime toliau. Paspauskite mygtuką sukurti, kur parašyta vaizdo įrašas arba grojaraštis. Atsidarys naujas langas. Čia galima pasirinkti, kokį norite reklamuoti video arba grojaraštį. Ir grįžkime į video. Pasirinkime kažkurį tai ir paspauskime išsaugoti. Iš karto perspėjau, kad iš viso galima įkelti 5 tokias korteles bei vieną ir tą patį video arba grojaraštį. Keliose kortelėse jums neišeis paskelbti to paties video ar grojaraščio. Dabar parodysiu, kaip aktyvuoti pabaigos užsklandą. Video administravimo srityje viršutinėje meniu juostoje paspauskite klavišą pabaigos užsklandą ir komentarai. Atsidarys naujas langas, kuriame, jeigu lankotės pirmą kartą, YouTube pateiks na tokia trumpa instrukcija. Na, bet mes tai darome nebe pirmą kartą, todėl to ir nematome. Taigi, virš video pamatysite tokį klavišą peržiūrą. Jeigu pastumsite svirtelį į dešinę, automatiškai pasileis video. Peržiūra yra skirta pamatyti, kaip pabaigos užsklandoje pateikimi video. Žiūrint dešiniau, pastebėsite klavišą naudoti šabloną. Paspauskite jį. Atsidarys tokia lentelė su šablonų pavyzdžiais. Pažymėkite pirmąjį šabloną ir paspauskite mėlyną klavišą pasirinkti. Taip, pabaigos užsklandoje mes turime prenumeratos nuorodą ir vieno video ruošinį. Dabar mums reikia pasirinkti, ką rodysime šiame ruošinyje. Dešiniau video pastebėsite na tokius pilkus laukelius ir juose pieštuką bei disketę. Paspauskite vaizdo įrašo pieštuką. Atsidarys langas, kuriame galime pasirinkti, kokį video rodysite. Yra 3 pasirinkimai. Naujausias įkėlimas, tinkamiausias žiūrinčiajam. Čia YouTube pasiūlys žiūrovui pagal jo pomėgius vieną iš jūsų video. Pastarąjį mes dažnai naudojame. Na ir 3 pasirinkimas, kada pats nusprendi, kokią video ar grojaraštį rodyti. Pasirinkime video ir paspauskime mėlyną klavišą išsaugoti. Ir viskas. Dar po video pamatysite laiko juostą.
Joje galima nustatyti, kokiuose intervaluose rodyti pasirinktus elementus. Tai irgi labai svarbu. O kaip pavyzdį, pažiūrėkite bet kurią mūsų video pabaigos užsklandą. Kitas dalykas, kuris didina peržiūras, tai yra geras turinys ir aktyvus video kūrimas. Per savaitę rekomenduojama paskelbti 3 ir daugiau video. Ir čia jums atsakymas į dar vieną man labai dažnai užduodamą klausimą. Jeigu patiko šitas video, įsitikinkite, ar esate užsiprenumeravę mūsų kanalą ir spragtelėkite vartelį, kad nepraleistumėte sekančio mūsų video. Taip pat pasidalinkite šio vaizdo įrašo su savo draugais Facebook. Šiame video yra klavišas bendrinti. Ten išsiskleis daug socialinių ikonėlių. Pasirinkite vieną. Su jumis buvo Kęstutis Balčikonis. Jeigu jūs dar čia, pažiūrėkite sekantį mūsų vaizdo įrašą ir pasimatysime kitame video. Iki.